Sveiki atvykę į Toyota Gazoo Racing Baltics komandos bazę. Tai va, praeitą kartą, kai buvom susitikę, Hiluxas buvo tokioj stadijoje, kaip jisai grįžo. Dabar jūs matote pilnai išrenktą tik tai Hiluxo skeletoną arba kaulus, skeletą, taip galima būtų pavadinti. Tai jau čia šiandieną galime pasakyti, kad brangus gavosi mūsų kūlvirstis, bet esminis dalykas, kad mūsų rėmas, visa šita, angliškai tai vadinasi tubular space frame, arba erdvinis, vamzdinis arba vamzdelinis rėmas ar karkasas, jisai yra tiesus. Mes dėl to labai stipriai pergyvenom. Praeitą kartą pasakojau ir rodžiau, kad čia dedasi tam tikra buferinė zona ir tuo metu mes dar nežinojome, ar pats rėmas yra tiesus. Bet dabar, naudodami kelis būdus, kaip išmatuoti, tame tarp ir įstrižainių matavimus ir matavimus lazerio pagalba, mes esame tikri, kad rėmas yra tiesus. Čia pagrindinė ir gera žinia. Yra padarytas sąrašas detalių, kurios yra reikalingos. Jis yra išsiųstas į Toyota Gazoo Racing ir Overdrive. Ir dabar laukiame detalių ir pradėsime surinkinėti Hilux ateities kovoms. Po tokio didelio kūliavirščio natūralu, kad mes turime patikrinti ne tik rėminę automobilio konstrukciją, bet iš esmės ir kiekvieną svarbų didesnį ar mažesnį automobilio agregatą. Tai čia ant stalo jūs matote išardytus reduktorius, popieriumi yra dengiami jie, kad papildomai nedulkėtų. Tai jau dabar mes žinome, kad tiek su priekiniu reduktorium, tiek su galiniu reduktorium, tiek su pavarų dėže viskas yra tvarkoje ir yra išmatuotos įvaržos. Mums turbūt buvo ypatingai svarbu patikrinti ir visus dantračio dantis. Taip galima turbūt būtų juos pavadinti, kad nebūtų skilimų ir taip toliau. Visgi smūgis buvo didelis. Trumpa žinutė mūsų partneriams, tai yra jums, arba jūs žinote, kad mes esame išėję iš Patreon platformos dėl jų netinkamo požiūrio į karą Ukrainoje ir dabar nauji komandos namai mūsų partneriam, tiem, kurie nori prisidėti prie komandos, yra Contribui. Prisijunkite prie mūsų tenai, jeigu jūs manote, kad jums yra pakeliui.